pirmas blynas neprisvilo. Šiemet pirmą kartą Raseinių rajono gyventojai patys, o ne politikų sprendimu, nusprendė, kur investuoti 20 tūkstančių eurų. Dalyvaujamojo biudžeto tikslas – rajono gyventojus, moksleivius įtraukti į sprendimų priėmimą – pavyko. Rajono mero Arvydo Nekrošiaus iniciatyva buvo nuspręsta – 10 tūkstančių eurų skirti rajono mokykloms, po 1000 eurų kiekvienai ugdymo įstaigai ir 10 tūkstančių eurų miesto ir rajono gyventojų vienai idėjai realizuoti. Raseiniškiai noriai siūlė ir gan aktyviai balsavo už 8 iniciatyvių gyventojų pasiūlytas idėjas. Daugiausiai palaikymo sulaukė Raseinių jaunimo reikalų tarybos pasiūlyta idėja. Tai džiaugiamės, kad dalyvaujamojo biudžeto pirmasis blynas, jeigu taip galima išsireikšti, neprisvilo, tikrai pavyko, buvo daug aktyvių gyventojų, kurie palaikė idėjas, balsavo dėl jų ir turime galutinį rezultatą. Tai džiaugiamės šiai akimirkai nugalėtojų, tai yra, kaip čia pasakyti, vandens stotelė nugalėjo, nes buvo labai didelė konkurencija su antrąja vieta, tai yra šviečiančios supynės parke. Tai atsiliko, jeigu gerai pamenu, 14 balsų tik tai. Tai džiaugiamės gyventojų aktyvumu, tikrai daug balsavo dėl šitų abiejų idėjų. Kitos idėjos taip pat sulaukė ne vieno šimtuko palaikymo balsų. Tai dabar lieka tik tai gyvendinti. Kokia bus eiga to įgyvendinimo? Vyks kažkoks konkursas, pirkimai, kaip čia viskas vyks? Kadangi suma nėra didelė, iki 10 tūkstančių kartu su įsigijimu, su darbais ir taip toliau, tai tikriausiai dar turėsim darbo grupę, kuris susirinks, pasižiūrės, pasikvies patį idėjos autorių, kuris irgi papasakotų savo lūkesčius. Pašnekėsim, rasim vietą, kur reikės padaryti ir pasižiūrėsim, kiek galutinė kaina kainuos, nes galbūt ir pigiau bus, gal sutaupysim kažkiek lėšų. Tai, nes preliminariai pati stotelė gali kainuoti apie 6 tūkstančius eurų, tai su visa įranga. Tai galbūt darbam dar kažkam būtų galima sutaupyti. Kitais metais gal jau esat pagalvoję, kokią sumą planuojat skirti dalyvaujamajam biudžetui? Kitais metais, kadangi apskritai yra valstybės tokia pozicija, kad kuo daugiau gyventojai turėtų įtakos prieimimuose, tai biudžeto skirstimas yra labai svarbi pozicija, tai mes norim, kad gyventojai kuo plačiau, kuo daugiau galėtų perskirsti lėšų. Tai tikrai didinsim lėšas ir didinsim galbūt sritis, kuriuose galėtų pasisakyti gyventojai, pavyzdžiui, apželdinimo klausimais. Galėtų sakyti, kad norim ten viduklį apželdinti kažką, norim šiluvoje apželdinti kažką, nu, medelių pasodinti, galbūt gėlių kažkokių ir panašiai. Galime, pavyzdžiui, bendruomenėm atskirai padaryti biudžetą, kad pačios bendruomenės išsirinktų, išbalsuotų bendruomenėm ir panašiai. Tai tų idėjų yra įvairių, bet prie jų turbūt grįšim, kai formuosim kitų metų biudžetą. Tai šių metų pabaigoj turbūt susėsim su ta darbinė grupė, kur buvo prieš tai, ir aptarsim, kur tos prioritetus sudėdėliotų.